Sveiki, aš esu Gintaras Eikelis ir norėjau pristatyti ir papasakoti apie šią knygą Grokime gitarą kartu. Tai yra nepaprasta knygutė, tai yra interaktyvi. Ir daug kam iškyla klausimas, tai kas yra ta interaktyvi knyga. Kiekvienas puslapis turi šiuos QR kodus, kuriuos nuskanavę išmaniojo telefonu ar planšetę, jūs galėsite matyti žymiai daugiau. Lygiai taip pat, kada yra įvairios dainos, jūs galite išmokti akordais, galite žinoti tekstą, bet yra pakankamai sudėtinga parašyti, kaip groti su dešine ranka. Kada jūs nusiskanuosite kodą, jūs matysite labai smulkų paaiškinimą, pademonstravimą, video pamoką, kaip groti tą dainą dešine ranka. Kokie yra įvairūs būdai, kaip groti arpedžio, kaip groti ritmiką. Taip pat šitoj knygoj yra įvairios pjesės ir melodijos. Ir jūs jas galėsite groti ne tik tai vienas, bet ir kartu. Jūs pasileisit video, kuriame groju aš, ir grosite antrą gitarą, arba atvirkščiai grodami pirmą gitarą, aš jums pritarsiu antrą gitarą, tai bus groti žymiai smagiau. Taip pat dainos, jūs galėsite jas ne tik tai sugroti ir sudainuoti, bet ir pagroti iš tabulatūros arba natų, taip vystydami savo grojimo techniką. Ir tam vėlgi reikalinga video pamokos, nes būtent jos paaiškina ir padeda sujungti. Pavyzdžiui, gana populiari daina džiazų rudens naktis sustojo, jūs galite pagroti tabulatūrą melodiją. Jūs galite pagroti akordais. Arba arpedžio. Bet žinodami ir žiūrėdami video, žinosite, kaip mokėdami melodiją ir akordus, jūs galite jau juos sujungti ir dainą pagroti įvairią savo stilistiką, jungdami akordus su melodija. Pavyzdžiui. Ir panašiai. Kiekvieną temą lydi keletas net video pamokų, labai smulkių. Ir tai dar ne viskas. Interaktyvioji knyga bus papildoma naujo, populiariom dainom, kurias jūsų prašoma, mes paruošim video ir įkelsim į interaktyvę platformą. Šitą knygutę tikrai padės bet kuriam, kuris nori išmokti groti gitarą arba kuris jau groja ir nori tobulėti ir lavintis. Manau, jūs nesigailėsite ją turėdami.